labai ačiū Irenai Girdutytei Navikienei. Eilėraštis parašytas visiems galbūt išėjusiems ir šiom dienom vienam žymiam dainininkui. Gerai pažįstama mano. Aš dirbau operos baleto teatre, kaip jis priėmė mane po diplominio darbo mano dirbti į operos baleto teatrą Vilniuje. Taip pat. Taigi šiandien yra pirmadienis, ankstyvas dar rytas, 8 valandos, bet aš labai norėčiau tas eilės biskai, nors šiek tiek savo melodiją. Pavadinsim šią atminimo dainą Vėl sugaudžia varpai. Eilės Irenos Girdutytės Navikienės, muzika Stasio Liupkevičius. Lazdinėliuose 15 šalčia, bet saulė labai gražiai šviečia. Taigi, pabandykim. Mūsų pagarba
maldus, tegu jam įsakys nepakeičiamas balsas atminimus sklandys. Nepakeičiamas balsas atminimus sklandys. Ave Maria, Ave Maria. Žmonių minios girdėjau.